varžybas. Pristatau komandos sudėtis. Kas tapo Harsis Zidarovas? Pirmas numeris Sara Česnulevičiūtė. Antras Nida Jakubauskaitė. Šeštas Karolina Stamburskaitė. Septintas Arielė Nikulytė. Aštuntas Kamilė Ostrovaitė. Devynioliktas Martyna Ostrovaitė. Keturioliktas Martyna Markutė. Šešioliktas Dovilė Šnipaitė. Septynioliktas Ema Zaraskaitė. Aštuonioliktas Goma Barcytė. Dvidešimtas Mantė Baltrusevičiūtė. Dvidešimt pirmas Faustė Pilkavytė. Dvidešimt aštuntas Unė Džiugaitytė. Trisdešimt septintas Miglė Agnickytė. Oficialūs asmenys. Vita Urmitinė, Žygimantas Vidurys, Roberta Kazienė. Kauno Žalgiris. Trečias numeris Gintė Mikučiūtė. Ketvirtas Anelė Sirinkovaitė. Penktas Austėja Navickytė. Šeštas Marija Čerpančenko. Aštuntas Valda Čiūdauskytė. Dešimtas Rūta Balažinytė. Septynioliktas Gabrielė Vidurytė. Aštuonioliktas Kamilė Lukaskytė. Dvidešimt pirmas Samanta Gulkulytė. Dvidešimt trečias Ugnė Kudrina Kinišvytė. Dvidešimt aštuntas Agnė Gabrytė. Keturiasdešimt ketvirtas Agnė Gabrytė. Penkiasdešimt penktas Karolina Čiupolytė. Septyniasdešimt septintas Tomas Kinišvytė. Dvidešimt devintas Darija Tarakų. Oficialūs asmenys Mygis Astrauskas, Aistė Ramanauskaitė, Donatas Kutranauskas. Šiandien kalbėsime inicijuos Jonas Birutis, Karolis Kutrušinas, Vitalijus Jurkūnas. Prieš prasidedant rungtynėm norim apdovanoti du žmonės. Tai pirmiausia, norim apdovanoti geriausią Lietuvos moterų rankinio čempionato pirmo rato žaidėją Martyną Vaitkutę. Ir dar turime vieną progą, tiksliau ją turėjome gruodžio mėnesį. Garliavos trenerė Vita Urmikė šventė gražų jubiliejų. Ir mes iš federacijos norėtume paskaityti, gal čia kas parašyta. Gerbiama Vita Urmikė, nuoširdžiai sveikiname jūs gražaus jubiliejaus progą. Dėkojame mūsų šiltametį Lietuvos rankinio vystymo posėdėjimą bei darbą ugdant jaunąją rankininkų kartą. Jūs esate apdovanojami Lietuvos rankinio federacijos sidabro ženklu už nuopelnus Lietuvos rankinio. Laimėjote.
Šarūnė priekį. Thank you.
Thank you.
gostaram. Thank you.
Taip.